Šios pamokos tema – mišriųjų skaičių daugyba ir dalyba. Norint gerai mokėti dauginti ir dalinti mišriuosius skaičius, mes turim gerai prisiminti 43 ir 4 pamokas, kur kalbėjom apie trupmenų daugybą, ir 45-46 pamokas apie trupmenų dalybą. Todėl šiandien aš kalbėsiu labai nedaug, jeigu primiršot. Pasikelkit šias pamokas ir pakartokit, ir dabar kaip pavyzdys, norint sudauginti mišriuosius skaičius, tarkim 4 sveiki 1 antroji padauginta iš 3 sveikų 2 penktųjų, turim pirmiausia mišriuosius skaičius pasiversti į netaisyklingas trupmenas. 2 kart 4 8 plus 1 bus 9 antrosios, padauginta iš antrą trupmeną verčiam į netaisyklingą trupmeną. 3 kart 5 15 plus 2 17 penktųjų. O toliau, taip kaip ir dauginom trupmenos, skaitiklį dauginam su skaitikliu 9 kart 17 2 kart 5 lygu. Dabar 7 kart 9 63, 3 rašom 6 mintį, 1 kart 9 9 ir 6 bus 153, 2 kart 5 10. Turėsim 153 dešimtasias, o tai yra lygu 15 sveikų ir 3 dešimtosios. Taip, dabar norėdami padalinti mišriuosius skaičius turim vėl naudotis 45-46 pamoką trupmenų dalybos taisyklę. Tik tai prieš tai turim mišriuosius skaičius pasiverst į netaisyklingas trupmenas. Tarkim, 2 sveiki 1 trečioji padalinta iš 1 sveiko ir 3 septintųjų bus lygu 2 kart 3 6, 6 plus 1, 7. Turėsim 7 trečiosios padalinta 1 kart 7, 7 plus 3, 10 septintųjų lygų. Dalijant trupmenas, pirmą trupmeną perrašom 7 trečiosios, vietoj dalybos rašom daugybą ir antrą trupmeną apverčiam, turėsim 7 dešimtosios lygų. Sudauginam 7 kart 7, 3 kart 10. Turėsim 49 trisdešimtosios lygų, išskiriam sveikąją dalį, turėsim 1 sveiką ir 19 trisdešimtųjų. O dabar, jeigu kuris nors iš dauginamųjų arba daliklis arba dalinys yra sveikasis skaičius, tai vietoj to sveiko skaičiaus pasirašom netaisyklingą trupmeną. Tarkim, jeigu turim 4 padalinta iš 5 sveikų 2 trečiųjų, turėsim 4 pirmosios padalinta 3 kart 5. 15 plus 2, 17 trečiųjų lygų 4 pirmosios kart 3 septynioliktosios lygų. Skaitiklį sudauginam su skaitikliu, gausim 4 kart 3, 12, 1 kart 17, 17, gaunam 12 septynioliktųjų. Apibendrinant, kartoju, kad norint sudauginti arba padalinti mišriuosius skaičius, mes pirmiausia pasiverčiam juos į netaisyklingą trupmeną, o tada taikom 43, 4 ir 45, 46 išnagrinėtus pavyzdžius. Sėkmės!